išpardavimo nuolaidų medžiotojams proga apsipirkti pigiau. Iš Lietuvos traukiasi Prizma prekybos centrai. Ekspertų nuomonė tai parodo, kad Lietuvos mažmeninės prekybos rinkoje konkurencija tokia aštri, jog išsilaikyti gali ne kiekvienas. Pasak 4 parduotuves Lietuvoje valdančios Suomijos bendrovės SOK atstovų, užimama rinkos dalis nepakankama, kad artimiausioje ateityje veikla taptų pelninga. Jie patvirtina, esą pagal gyventojų skaičių ir vartotojų perkamąją galią, Lietuvoje prekybininkams darosi ankšta. Suomijos bendrovė nusprendė trauktis ir iš Latvijos, bet toliau dirbs Estijoje ir Sankt Peterburge. Prizmos Lietuvoje veiklos nutraukimo procesas pradedamas nedelsiant ir bus baigtas birželį. Nereikėtų labai sureikšminti mažai parduotuvių turinčio prekybo tinklo pasitraukimo ir vis tik tai turbūt susijęs su tuo, kad konkurencija Lietuvos mažmeninės prekybos rinkoje paaštrėjo pastaruosius metus ir Lidlo atėjimas iš tiesų daugelį pakeitė žaidimo taisyklės ir tie, kurie nebuvo labai konkurencingi, neturėjo didelio tinklo išplėtoto, tiek logistikos, tiek pardavimo tinklo, tapo visai turbūt nekonkurencingi ir nebemato galimybių tolimesniai plėtrai. Vartotojams turbūt nereikėtų baiminti šioje vietoje. Ne, kadangi tai yra labai mažas rinkos dalyvis, tai tikrai dėl to konkurencinė įtampa nesumažės.